Džordžas Orvelas, gyvulių ūkis. Šeštas skyrius. Visus tuos metus gyvuliai dirbo kaip vergai. Tačiau buvo laimingi, galėdami dirbti. Jie negailėjo pastangų ir aukų, gerai žinojo, jog visa, ką daro, eina jų pačių ir jų palikuonių naudai, o ne saujeliai tinginių ir vagišių žmonių. Pavasarį ir vasarą jie plušėjo 60 valandų per savaitę, o rugpjūtį Napoleonas paskelbė, kad bus dirbama ir sekmadienio popietimis. Šis darbas būsęs griežtai savanoriškas, tačiau kiekvienas gyvulys, nedalyvausiantis jame, neteks pusės pašaro davinio. Tačiau net ir šitaip patvarkius, kai kurias užduotis teko atidėti. Derlius buvo kiek mažesnis nei pernai, o dviejų laukų, kuriuos turėjo užsodinti šakniavaisiais vasaros pradžioje, taip ir neužsodino, nes nespėjo laiku suarti. Nesunku buvo nuspėti, kad besiartinanti žiema bus nelengva. Dėl malūno kilo nelauktų sunkumų. Ūkyje buvo geras klinčių karjeras, o viename iš ūkių pastatų rasta daug smėlio ir cemento. Taigi, statybinės medžiagos netrūko. Tačiau problema, kurios iš pradžių gyvuliai nemokėjo spręsti, buvo ta, kaip suskaldyti akmenis į tinkamo dydžio gabalus. Atrodė, niekaip kitaip to nepadarysi tik su kirtikliais ir dalbomis, kurių joks gyvulys nesugebėjo panaudoti, nes gyvuliai juk nemoka stovėti ant užpakalinių kojų. Tik po kelių savaičių, bergždžių pastangų, kažkam pagaliau kilo išganinga mintis – pasinaudoti žemės traukos jėga. Visas karjero dugnas buvo pilnas milžiniškų riedulių, aiškiai per didelių naudoti neskaldžius. Gyvuliai aprišdavo juos virvėmis ir tada visi kartu – karvės, arkliai, avys, visi, kas tik nulaikydavo virvę, kritiškais momentais pagelbėdavo net keulės, traukdavo juos neapsakomai lėtai karjero šlaitų į viršų ir iš ten paskui nuversdavo žemyn, kad tie subirėtų į skeveldras. Sudaužius akmenis, juos sunešti jau buvo palyginti lengva užduotis. Arkliai išveždavo juos pilnais vežimais, avys tempdavo atskirus gabalus, net Murėlė ir Benjaminas įsikinkydavo į seną guvernantės vežimaitį ir taip atlikdavo savo pareigą. Vasaros pabaigoje jau buvo surinkta pakankamai akmenų ir tuomet, prižiūrint keuliams, prasidėjo statyba. Tačiau tai buvo lėtas, daug pastangų reikalaujantis procesas. Dažnai tekdavo visą dieną stengtis iš paskutiniųjų, kad į karjero viršų būtų užtrauktas vienas vienintelis riedulys, o kartais pastūmus nuo kriaušio jis nei neskildavo. Bet boksininko iš viso nieko nebūtų nuveikta. Jo vieno pajėgumas, rodos, prilygo visų kitų gyvulių jėgoms drauge sudėjus. Akmeniu ėmus slinkti atgal, kai visi gyvuliai pradėdavo beviltiškai rėkti, traukiami žemyn šlaitu, boksininkas įsiriaždavo ir sustabdydavo riedulį. Kiekvienas gerėdavosi matydamas, kaip jis plušėdamas colis po colio kyla, šlaitų aukštyn, ima tankiai kvėpuoti, kanopomis kabinasi į žemę, o platūs šonai pasidengia prakaitu. Dobilė kartais perspėdavo jį, kad nepersitemptų, tačiau boksininkas juos niekad neklausydavo. Jis manė, kad visas problemas gali išspręsti du jo devizai. Padirbėsiu dar smarkiau ir Napoleonas visada teisus. Su gaižiu jis buvo susitaręs, kad tas jį pakeltų rytais ne pusvalandžiu, o trim ketvirčiais valandos anksčiau, o tomis laisvomis akimirkomis, kurių pastaruoju metu pasitaikydavo vis rečiau, jis vienas eidavo į karjerą,
Pririnkdavo pilną vežimą skaldytų akmenų ir niekieno nepadedamas nutempdavo į malūno vietą. Ta vasara gyvuliams beveik nieko nestigo, tik reikėjo sunkiai dirbti. Jei ir neturėjo daugiau pašaro nei Džonso laikais, tai tikrai ir nemažiau. Privalumas, kad reikia tik patiems išsimaitinti, o ne šerti dar 5 pernelyg brangiai kainuojančius žmonės. Buvo toks didelis, jog tik didžiulės nesėkmės būtų galėjusios jį atsverti. Ir daugeliu atveju gyvuliai tvarkėsi ūkyje gerokai veiksmingiau ir tai nereikalavo tiek daug triūso. Pavyzdžiui, jie ravėdavo taip kruopščiai, kaip žmonės niekad nebūtų sugebėję. Ir kadangi joks gyvulys nesigviešė neleistino, nebereikėjo atitverti ganyklų nuo ariamų laukų, taigi atpuolė tiek vargo dėl tvorų ir vartų. Nepaisant to, vasarai einant į pabaigą, ėmė reikštis visokių nenumatytų trūkumų. Ėmė stikti alyvos lempoms, vinių, virvių, kaulamilčių ir geležies arklių pasagoms. O nieko to nebuvo įmanoma pasigaminti ūkyje. Vėliau dar pristiks sėklos ir mineralinių trašų, galiausiai ir mechanizmų malūnui. Niekas neįstengė įsivaizduoti, iš kur visą tai gauti. Vieną sekmadienio rytą gyvuliams susirinkus išklausyti nurodymų, Napoleonas paskelbė apsisprendęs imtis naujos politikos. Nuo šiol gyvulių ūkis imsis prekybos su kaimininiais ūkiais. Aišku, ne komerciniais sumetimais, bet paprasčiausiai siekdamas įsigyti tam tikrų būtinai reikalingų medžiagų. Malūno reikmėms būsant skiriama pirmenybė prieš visus kitus poreikius, sakė jis. Dėl to jis besirengęs parduoti kaugę šieno ir dalį šių metų kviečių derliaus, o vėliau, jei dar stiks pinigų tekse, juos užsidirbti pardavinėjant kiaušinius, visada turinčius paklausą Vilingdono turguje. Vištos, kalbėjo Napoleonas, turinčios džiaugtis tokia galimybė prisidėti savo auką prie malūno statybos. Ir vėl gyvuliai kiek sutriko. Niekomet neturėjo jokių reikalų su žmonėmis, niekomet neužsiimti prekybą, niekad nesinaudoti pinigais, argi netokie buvo vieni pirmųjų sprendimų, priimtų per tą pirmąją pergalingą sueigą tik išvijus Džonsą. Visi gyvuliai prisiminė, kad tokie sprendimai buvę priimti, arba bent jau mane prisimena. 4 jaunos kiaulės, kažkada protestavusios prieš Napoleono paskelbtą sueigų atšaukimą, nedrąsiai bandė kelti balsą, tačiau tuoj buvo nutildytos baisingo šunų urzgimo. Tada, kaip paprastai, avys ėmė bliauti 4 kojos gerai, 2 kojos blogai. Ir akimirkos keblumas buvo išsklaidytas. Galiausiai Napoleonas iškėlė priekinę koją, reikalaudamas tylos ir paskelbė, jog jis jau viską sutvarkęs. Jokiam gyvuliui nereikėsia bendrauti su žmogumi, nes tai ir būtų pats nemaloniausias dalykas. Jis ketina visą naštą suversti savo ant pečių. Toks ponas Vimperis Vilingdone gyvenas advokatėlis, sutikęs būti tarpininku tarp gyvulių ūkio ir išorinio pasaulio ir kiekvieną pirmadienio rytą apsilankysias ūkyje, kad gautų nurodymų. Napoleonas užbaigė kalbą savo įprastų šūkių, tegyvuoja gyvulių ūkis ir sugėdoja Anglijos žvėris, gyvuliai buvo paleisti. Vėliau žvieglys apėjo ūkį ir nuramino gyvulius. Jis juos užtikrino, kad sprendimo neužsiimti prekybą ir nesinaudoti pinigais niekas ir nepažeidė, ar net nepasiūlė. Dėl pažeidimo tai grynas prasimanimas, kurio šaknis galbūt galima atsekti sniegiaus skleistose melagystėse. Keletas gyvulių vis dar truputį abejojo. Tačiau žvieglys gudriai jų paklausė, ar jūs įsitikinę draugai, kad nebūsite to susapnavę? Ar yra
kur tokio sprendimo dokumentas? Ar tai kur nors užrašyta? Ar ir kadangi iš tikrųjų nieko panašaus niekur nebuvo užrašyta, gyvuliai liko patenkinti, jog bus tik apsireikę. Kiekvieną pirmadienį, kaip ir buvo sutarta, ūkyje apsilankydavo ponas Vimperis. Tai buvo klastingos išvaizdos smulkus vyrukas su žandenomis, labai nežymus advokatėlis, tačiau pakankamai išvalgus, kad anksčiau nei kiti suvoktų, jog gyvulių ūkiui prireiks tarpininko ir pinigėliai už tai bus ne pro šalį. Gyvuliai ko nesubaime stebėdavo, kaip jis ateina ir išeina, ir kaip įmanydami jo vengė, nepaisant to, matyti Napoleoną ant visų keturių, duodantį nurodymus Vimperiui stovinčiam ant dviejų kojų, jiems kėlė pasididžiavimą ir tam tikra prasme leido lengviau taikstytis su nauja tvarka. Dabar jų santykiai su žmonių rase nebuvo tokie patys kaip kad anksčiau. Žmonės nei kiek nemažiau nekentė gyvulių ūkio, dabar, kai jis klestėjo. Iš tikrųjų nekentė taip smarkiai, kaip niekad. Kiekvienas žmogus tiesiog laukte laukė, kad ūkis anksčiau ar vėliau žlugs. Ir visų svarbiausia, žlugs malūno sumanimas. Jie rinkdavosi smuklėse ir remdamiesi diagramomis įrodinėjo vieni kitiems, kad malūnui lemta sugriūti. O jei jis ir stovės, tai vis tiek neveiks. Tačiau vis dėlto, nors patys to nenorėjo, jiems tam tikrą prasme kėlė pagarbą, kaip veiksmingai gyvuliai tvarko savo reikalus. Vienas iš to požymių, kad jie ėmė vadinti gyvulių ūkį būtent taip ir liovėsi laikyti senojo pavadinimo. Be to, jie liovėsi ir ėmė Džonsą, praradusi viltį susigražinti ūkį ir persikėlusi gyventi į kitą grafystės pakraštį. Išskyrus Vimperį, kol kas gyvulių ūkis neturėjo ryšio su aplinkiniu pasauliu, tačiau nuolat sklandė gandai, esą Napoleonas besiruošęs sudaryti tam tikrą verslo sutartį arba su panu Pilkingtonu iš Foxwoodo arba su panu Frederiku iš Pinchfieldo. Tačiau taip buvo pastebėta. Jokių būdų nesu abiem vienu metu. Maždaug tuo laiku kiaulės staiga persikėlė gyventi į trobą ir ten įsikūrė. Vėl gyvuliai rodos prisiminė, kad pirmosiomis dienomis buvęs priimtas sprendimas draudžiantis tą daryti. Ir vėl žveglys sugebėjo juos įtikinti, jog tai netiesa. Jis sakė, kad kiauliams, kaip ūkio smegenims, tiesiog būtina turėti ramę vietelę darbuotis, bet to ir vado orumui išlaikyti labiau tiko gyvenimas name, o ne paprasčiausiose kiaulydėse. Pastaruoju metu jis buvo ėmęs tituluoti Napoleoną vadu. Vis dėlto, kai kurios gyvulius pritrenkė žinia, kad kiaulės ne tik ėda virtuvėje ir ilsisi svetainėje, bet dar ir miega lovose. Boksininkas, kaip paprastai, nekreipė į tai dėmesio su savo Napoleonas visuomet teisus. Tačiau Dobilė, kuri lyg ir prisiminė tam tikrą taisyklę draudžiančią lovas, nuėjo prie daržinės galo ir pabandė išsiaiškinti ten surašytus septynis įsakymus. Supratusi, kad neperskaitys nieko daugiau, tik paskiras raides, ji pasikvietė Murielę. Murielę, pasakė jinai, perskaityk man ketvirtą įsakymą. Ar tenai nekalbam apie tai, kad nevalia miegoti lovoje? Kiek paplušėjusi, Murielė sudėliojo raides. Ten parašyta, jokiam gyvuliui nevalia gulėti lovoje su patalais, galiausiai paskelbė ji. Kad ir kaip keista, Dobilė niekaip neįstengė prisiminti, kad ketvirtajame įsakyme būtų buvę kalbama apie patalus. Tačiau jei jau parašyta ant sienos, vadinasi tiesa. Užvieglys, kaip tik tuo metu, ėjęs pro šalį, lydimas dviejų ar trijų šunų, sugebėjo tinkamai išdėstyti visą šį reikalą. Taigi, draugės, esate girdėjusios, kalbėjo jis, kad mes kiaulės dabar miegame trobos lovose. Ir kodėlgi ne?
Juk jūs tikrai nemanote, kad kada būtų buvę nurodymų prieš lovas. Lova tai paprasčiausia vieta, kurioje miegama. Tinkamai pažiūrėjus ir šiaudų krūva tvarte yra lova. Nurodymai buvo prieš patalus, kurie yra žmogaus išradimas. Mes nuėmėme patalus nuo trobos lovų ir miegame užsiklojusios gūniomis. Bet o tai labai patogios lovos. Tačiau nelabiau patogios, negu mums reikia. Galiu pasakyti jums, draugės, įvertinus visą protinį darbą, kurį turime nuveikti šiomis dienomis. Juk neatimsite mums ramaus poilsio, ar ne, draugės? Juk nenorėtumėte, kad mes būtume pervargusios ir nepajėgtume atlikti kasdienių pareigų. Aišku, nei viena iš jūsų nenori, kad vėl grįžtų Džonsas. Kumeliai Ruška tučtojau patvirtino jo nuomonę ir daugiau nieko nebuvo galima apie kiaulių miegojimą trobos lovose. O kai po kelių dienų buvo paskelbta, kad nuo šiol kiaulės kelsis rytais valandą vėliau nei kiti gyvuliai, ir dėl to nekilo jokių skundų. Atėjus rudeniui gyvuliai jautėsi pavargę, bet laimingi. Metai išpuolė sunkūs, pardavus dalį šieno ir grūdų, pašaro atsargos žiemai nebuvo itin gausios. Tačiau viską atpirko malūnas. Jis buvo jau pusiau baigtas statyti. Nuėmus derlių, stojo ilga giedra ir gyvuliai plušėjo smarkiau nei bet kada, būdami tikri, kad verta visą dieną šian ir ten tampyti akmenius, luitus, jei tai padės bent per pėdą pakelti sienas. Boksininkas išeidavo net naktimis ir dirbdavo valandą dvi, pats sau vienas šviečiant mėnuliui. Turėdami laisvą minutę, gyvuliai vis ėjo ratais aplink pusiau pastatytą malūną, gėrėdamėsi jo sienų stiprumu ir statomu, ir žavėdamėsi, kad patys sugebėjo spręsti tokį įspūdingą pastatą. Tik senasis Benjaminas nerodė jokio entuziazmo dėl malūno, nors kaip ir paprastai nieko daugiau nepareiškė. Tik tą mislingą pastabą, kad asilai gyvena ilgiau. Su smarkiais pietvakarių vėjais atėjo lapkritis. Galiausiai vieną naktį kilo tokia nuožmi vėtra, kad ūkiniai pastatai svyravo ant pamatų, o nuo daržinės stogo nulėkė keletas čerpių. Vištos pabudo kudakodamos iš siaubo, nes visos vienu metu susapnavo kažikur tolumoje šovus patranką. Iš ryto išėję iš tvartų gyvuliai pamatė, kad vėliavos stiebas nugriautas, o guoba augusi palei sodą išrauta į tridikas. Vos tik šitai išvydo, kiekvienam gyvuliui iš gerklės išsiveržė nevilties šūksnis. Jų akis pamatė baisų dalyką. Malūnas nugriuvo. Visi vienu metu puolė prie jo. Napoleonas, paprastai tik žingsniuodavęs, dabar skuodė visų prieš akyje. Taip, štai guli visų jų kovų vaisius, sulygintas iki pamatų. O akmenys, kuriuos jie taip sunkiai skaldė ir vežė, išbarstyti visur aplinkui. Iš pradžių, neįstengdami nei žodžio pratarti, jie tik stovėjo ir gedulingai žvelgė į suverstą akmenų griuvėsius. Napoleonas tylomis žingsniavo pirmin, atgal, retkarčiais pauostydamas žemę. Uodega jam pastiro ir trukčiojo į šonus. Tai rodė jo intensyvę protinę veiklą. Staiga Napoleonas sustojo lygybestas, tartum būtų apsisprendęs. Draugai, ramiai tarė jis, ar žinote, kas dėl to kaltas? Ar žinote, koks priešas atėjo naktį ir nuvertė mūsų malūną? Sniegius, staiga griausmingai užriaumojo jisai, taip padarė sniegius.
grinai piktybiškai norėdama sugriauti mūsų planus ir atkeršyti už gėdingą išvarymą. Šis išdavikas atšliaužė čia prisidengęs nakties tamsa ir niekais pavertė mūsų kone visų metų triūsą. Draugai, čia ir dabar skelbiu sniegiui mirties nuosprendį. Antros klasės gyvulio didvyrio medalis ir pusė bušelio obolių tam, kas įvykdys šį teisingumą. Visas bušelis tam, kas sugaus jį gyvą. Gyvuliai buvo be galo šokiruoti, sužinoja, kad dėl šito galėtų būti kaltas net sniegius. Nuskambėjo pasipiktinimo šūksnis ir kiekvienas suskato svarstyti, kaip čia pričiupus sniegiu, jei tas kada sumanytų grįžti. Beveik tuoj pat žolėje netolino kalvės aptikti keulės nagų pėdsakai, jais buvo galima sekti tik kelis jardus, tačiau susidarė įspūdis, kad jie eina skylės tvoroje link. Napoleonas įdėmiai juos apuostė ir pareiškė, kad jie sniegiaus. Jis pareiškė savo nuomonę, kad sniegius tikriausiai atėjęs nuo Foxwoodo ūkio. Daugiau nedelskime, draugai, sušuko Napoleonas ištyrinėjęs pėdsakus. Reikia dirbti. Nuo pačio ryto pradedame statyti malūną ir statysime visą žiemą. Ar lis, ar sniks. Parodysime tam niekšingam išdavikui, jog ne taip lengva sugriauti mūsų darbą. Atminkite, draugai, mūsų planai negali pasikeisti. Jie turi išvysti dienos šviesą. Pirmin, draugai, te gyvuoja malūnas, te gyvuoja gyvulių ūkis.